Sveiki, aš Aistis ir po trumpos vasaros vėl grįžtu į darbus. Šiandien pirmoji medija diena, kurioje kalbinsiu krepšininkus, tad nieko nelaukdami važiuojam. Yeah. Feel like John Moran, need a triple double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drop the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Feel like John Moran, need a triple double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drop the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Yeah I need it now, told him on the lay. I've been moving dog. I don't hear the talk, don't care what they say. I don't got no patience, I can't ever wait. I've been trying to get it. Ilgiau negu Utenoj žaidėjai tik Vilniaus ryte, tai kuom tau taip patinka Utena? Kas gero Utenoj? Na, aš turiu tas sąlygas, kurių man dabar reikia. Arti Vilnius klubas pretenduoja laikyti top 4, nežažia, sakykime, dėl tų paskutinių vietų LKL, tai ir iš sportinio principo, ir iš asmeninio gyvenimo, tai man tikrai yra visos sąlygos, kurių man dabar reikia šio karjeros etapu, ir man tikrai, aš tikrai patenkintas. Turit labai gražius susikus, ką man daryt, kad man tai pradėtų augti? Na, reikia gal šiek tiek palūkėti, neskubėti ir tie ausiukai ateis, nebijok ir tau. Žinau, kad domiesi tiksliais į mokslais. Kiek tie mokslai padeda aikštelėje? Ar gali kažką iš to panaudoti, kaip apgudrauti varžovą ar panašiai? Tai gali susigalvoti kažką už aikštelės ribų, žinai, gal kažką tu naudosi aikšteliai. Bet aikšteliai, jeigu jau galva užkaista, jeigu raudonas akis pasidaro, tai ten, žinai, jau jokie tiksliai mokslai nebepadeda tada. Dažnai jums tai būna? Na, turbūt kiekvienas rungtynės. Treneri rubrika, kaip gerai pažįstat savo krepšininkus. Kuris jūsų komandos žaidėjas turi daugiausiai sekėjų Instagrame? Nežinau, šito tikrai. Pabandykit atspėti. Pabandyt atspėti. Gal Mindaugas Lukauskis? Net nerti. Net nerti? Užsienietis. Užsienietis? Tai Medas gal? Markasas. Dėl ją. Markasas turi? 21,5 tūkstančio netgi. Ai, ne savo. Kuris? O jūs? Neseniai mačiau, tik prisijungėt, pafollowinau, jis trenerį pasiekiau. Turit aš. Vulpsai, Mindaugas. Na. Gera pradžia. Mindaugai, šiemet jums jau 43. Koks tas receptas palaikyti tokiai fizinio formai? Na, tai jeigu aš išduosiu receptą, tai tu aplenksi paskui mane, aš negaliu to išduoti. As your Facebook status says, you don't have a girlfriend, so have you seen some hot girls around here? I've seen a few, but I'm trying to chill for now and then maybe later on something can happen. Like I wanted dog. Yeah, they say they want it, then they took the summer off. I've been going down a list, checking numbers off. I was checking on your numbers, told them something's off. I was at the bottom, now you know I'm climbing. Now they sending deals, they know I ain't signing. They been trying to sell it, they know I ain't buying. When they send a text, dog, I ain't replying. Feel like John Moran, need a triple double. Told them check the stats, yeah, I got a couple. I don't drop the ball. I'm the MVP. Even as a point guard, you were really short. Did that, was it hard for you? I mean, I'm short and I know how you feel. I mean, it wasn't too much hard, you know, just had to put the work in, you know, just go out there and just don't take anything for granted, you know, just have fun with it and just go out there, everybody you playing against. So, I mean, it's a good thing though. So. Ką tik grįžote iš Europos čempionato, ar dabar daug reikia vytis komandos draugus derinių prasme, taktikos prasme? Jo, iš tikrųjų, tikrai yra situacija, bandama mokintis, įeiti tą komandos ritmą, prisijungti prie žaidėjų šiek tiek. Vat, esmė vis tiek, visi yra taktikos, žinai, ta fizinis pasirinkimas, tai mes čia ilgai netruksim pasivyti, bet esmė taktikos, deriniai ir vienas kito jutimas. Betsafe LKL medija dienos tęsiasi, šiandien antroji diena ir šiandien turim Rytą bei Šiaulius. Varom juos pakalbint. Praeitais metais Utenoj sakėt, kad į Uteną atvažiavo dėl kebabo, ar negaila buvo juos palikti? Gaila, labai gaila, bet kažkaip išgyvensi. Yra jau kokia kebabinė Vilniuje jūsų mėgstamiausia, kur jums nuolaida dar? Tai matai, nebegaliu jau valgyti, daugiau prisivalgiau Utenoj. Šiemet turit, kaip sakėt, kelis naujus žaidėjus. Ar iš pirmo žvilgsnio, ar jie yra treniruojami?
treniruojami yra visi. Reikia tik tai paliesti jų širdis, surasti, kas juos skatintų, kas motivuotų, ką jie norėtų tobulėti, tai tada nesunku dirbti. I know a lot of people love mangoes, but you put it in your surname. How much do you love them? Oh, I love him a lot, and it's like, it's funny because it's a family nickname, so like, my dad, when he was growing up and played basketball, that was his nickname, my brother's nickname, my dog's, his name is even Mango, so it just kind of in the family, but yeah, they're tasty too, for sure. Do you remember what were you like at my age? What did you like to do, and what were you like as a kid? How old are you? I'm 13. 13, okay, a lot of video games, playing 2K still, outside playing my friends mostly. Doing a lot of schoolwork too. Were you good in school? You know, I had my time. Sometimes I was good, sometimes I wasn't. What was the toughest subject in school? Math. Math was always my hardest subject. Okay, is it hard now? Nah, now I got it all. I can do it anytime. Kažkada teko mokintis. Savo mokslą, sakyčiau, būtų. Kodėl pasirinkai krepšinį vietoj muzikos karjeros? Galbūt blogas sprendimas, pasakysiu tik tiek. Tėtis visą gyvenimą gynė žalią spalvą. Ar prieš pasirašydamas su Rytu klausi jo nuomonės? Tai aišku klausiu, bet tikrai palaikė mano sprendimą ir gal kartais per dantį patrauks dabar. If a youngster came and asked you, where is it better to start career, in Rytas or Šiauliai, what would you say? I have no idea. I never started my career in Rytas, so it's hard to say, but... How do you think? Rytas has a great coaching staff, so... I can say that now. My coach is in front of me. What are you doing here? Wait, what I'm doing in Lithuania? No, it's like... Oh, see, this is some good, you know what I'm saying? For this melanated skin, you gotta, you know, sometimes get a little dry, and you gotta come with the shea butter. And it's only in America, though. You can't get this in Lithuania. What was it like to become a champion last year? Oh, my heart. Words can't explain, my boy. Words can't explain it. It's just an unbelievable feeling. You would have to do it yourself to, you know what I mean, to understand how that feels, bro. It's just once in a lifetime type of feeling. Who celebrated the hardest, but please be honest, from the whole team? Margaris, Normantis, for sure. What did he do? Let's just say he had a good time. He had a good time, yeah. Okay, it's nice to know. Tai Margeri, kitą sezoną būsi Ryto kapitonas, kokios tai bus pareigos? Ojei, ne, nu tai atsakomybė iškart didesnė. Smagu, kad patikėjo tokias pareigas ir kaip ir jau minėjau, atsakomybę. Tave komandos draugai žino kaip geriausia dėjika komandoje. Kuris dėjimas tavo karjeroje tau pačiam buvo pats įsimintiniausias? Tai tų dėjimų visokių buvo, bet gal tas labiausiai įsiminęs, gal sakyčiau, per sirvydį buvo vis tiek. Ir tos varžybos buvo svarbios ir toks... gal daugiausiai dėmesio sulaukęs. What is the most valuable lesson that you got from coach Antanas? A lot of lessons. He is experienced coach and knows a lot, so every day I'm learning from him, you know. So every day I'm improving with working with him. Pradedi savo ketvirtą sezoną Šiauliuose, kaip per tuos metus tavo akimis pasikeitė klubas? Nu tai kai tik atėjau, iš tikrųjų, gal sakykime, tampėmės lentelės gale, dabar praeiti metai buvo labai geri, tai nežinau, sunku dabar pasakyti apie šiuos metus, bet tikiuosi, kad bus dar geresnė arba nu bent jau tokie patys. Per tuos 4 metus pasikeitė į pats, kaip žaidėjas, kiek asmenybė? Manau, kad kaip žaidėjas tikrai paaugau, nežinau, atėjau jaunas, dabar jau 24, vis tiek jau vyresnis. Jūgi paaugai ar kaip paaugai? Ne, jūgi dėja, jau ilgai neaugau, tai bet šiaip kaip žaidėjas tiesiog. Treneri, tai visų pirma, ar yra dalykų, apie kuriuos nerimaujate prieš sezoną? Kaip ir kiekvienas treneris, atrodo, dar tų treniruočių trūksta, pasiruošimo trūksta. Pas mus šiek tiek situacija kita negu pas kitas komandas. Grįžau po Europos čempionato, tai dirbo asistentai, jie komandą paruošė gerai. Žaidžiam paskutinės draugiškas rungtynės ir visus dėliojame tos taškelius ant į. Kokia tai buvo patirtis apskritai visas Europos čempionatas?
Tai tikrai neįkainama patirtis, ne tik, kad komandai žaidžiau su vienais geriausių Europoje ar pasaulio žaidėjai, bet ir viešbutį kiekvieną dieną mačiau Luka Dončičių, ten Gienį, paskui Jokičių, tai manau kiekvienam krepšininkui tai yra nuostabi patirtis, ne tik kad žaisti, bet ir varžytis prieš geriausius žaidėjus. Šiemet turėsit savo komandoje turbūt geriausią Daną šiuo metu žaidžiantį. Kiek geras centras palengvina gyvenimą tau? Tai labai palengvina žaidėjui centras, bet dar vis tiek sezono pradžia, tai dar nespėjom viens kito pajausti, tai bus matyti, kaip sezono jeigu seksis, bet taip, aišku, labai palengvina. Už mano nugaros vyksta paskutinis interviu, tuo tarpu aš jau visus pakalbinau, su visais pašnekėjau, 4 komandos jau pabuvo Vilniuje, dabar laukia Kaunas. Iki!